Šį kartą norime pakalbėti apie įkurtuves, tiksliau apie artėjančias, nes kai namuose jau uždažytos sienos ir beveik paruoštos grindys, įkurtuvės tikrai artėja. Po mūsų jau keliasi gyventojai su baldais, su visko. Apie pačias grindis mes dabar daug nekalbėsim, nes mes jau kalbėjom praeitose laidose. Galiu pasikartoti tik tiek, kad visos yra geros, jos tik turi būti teisingai paklotos, instaliuotos ir pasirinktas teisingas pagal tavo gyvenimo poreikį padengimas. Pačio, sakykime, paviršiaus padengimas, tas yra svarbiausia. Pašnekovas pažymi, kad visa tai, kas yra po grindimis, tikrai nėra svarbiausias dalykas. Ar grindys šildomos, ar jos sumontuotos ant betono, ar ant kitos medžiagos. Čia jau technologiniai reikalai. Juk matote ir kiekvieną dieną vaikštote jausdami tik viršutinio sluoksnio natūralumą. Alivuotos gali būti lakuotos, gali būti laminuotos tos grindys. Mes šiandien kalbėsim apie laką. Lakas yra, kaip suprantama, yra atspariausias. Atspariausia medžiaga mediniam paviršiui, kuris tikrai yra ilgamžis. Tarkim, jeigu alyvos reikalauja priežiūros ir atnaujinimo kas kelis metus, tai lakas to nereikalauja, priežiūros jam jokios nereikia. Tiesiog truputį, kaip pasakyti, saugotis nuo fizinio pažeidimo. Ten kažkokių aštrių daiktų, metalinių, taip toliau. Tai kaip bebūtų, tai yra vis tiek medis ir jisai turi būti jaučiamas. Šiandien naudojam šitam objekte ypatingai kietą mūsų turimą laką. Tai yra Serenova Fortico Natural. Jis yra atitinkantis gaisro sertifikatą, tą BFL S1 dūmingumo klasė. Tai nėra garuojantis, nėra kenksmingas, yra vandens pagrindo lakas. Žodžiu, vartotojui tai nesukelia jokio diskomforto, gyvenant ant lakuoto paviršiaus. Medienos gaminių ekspertas pažymi, kad lakuoti paviršiai yra atsparus galimiems įvairiems pažeidimams. Juk visai nenorite, kad ten, kur drėgnais ar nešvariais batais pėdsaką paliko jūsų vaikai arba augintiniai, tie pėdsakai ir matytųsi. Kokybiškas lakas užtikrina ilgaamžę medienos apsaugą. Žiūrėsim, lauksim, jeigu sulauksim garantinio laikotarpio. Tai aš manau, kad čia 10-20 metų, tai čia yra neriba. Čia yra natūralus lakas, jisai praktiškai nekeičia medžio spalvos. Dabar yra populiaru labai daryti šviesius namus. Baltos lubos, baltos sienos, grindys, nu jeigu ne baltos, tai bent jau šviesus ąžuolas, natūralus. Tai mes ir pamatysim, kad šituo laku mes išgausime tikrai šviesų ąžuolo paviršių, nebalinant, nenaudojant jokių ten beicio ir taip toliau. Tai irgi lemia ateičiai, kai jeigu, tarkim, nutiktų kokia avarija kokioj nors ten vienoj vietoj ir tas pataisimas būtų labai paprastas. Tiesiog nusišlifuoji ten tas kelias lentas ir jas užlakuoji ir tu turi tą pačią spalvą. Vyresnės kartos statybų gido žiūrovai tikriausiai dar prisimena ankstesnių laikų medienos lakus, kuriais padengti paviršiai po kelerių metų tapdavo gelsvesni ar net rudesni. Naudojant šiuolaikiškus lakus, galite būti ramus, kad spalvos pokyčio neišvysite.